esu Dovydas Skrodenis, atstovaujam C-Mobility Consultants, Austrijos įmonė, kuri turi padalinį Lietuvoje, kadangi aš esu lietuvis, labai smagu ne tik dirbti užsienyje, bet iš tikrųjų labai smagu atlikti darbus ir Lietuvoje, todėl kažkaip ir norisi kuo daugiau bendrauti ir bendradarbiauti su savivaldybėm ir dalintis savo patirtimi, kurią pavyko sukaupti. Tai šiandien šnekėsim apie eismo modeliavimą ir pradėsiu, kaip ir sakiau, nuo tokios gal kiek sausesnės teorijos, bet jinai tikrai netruks labai ilgai. Tai bendrai tariant, transporto modelis tai iš esmės yra matematinių duomenų, matematinių formulių toks almanakas. Transporto priemonės juda, greitėja, važiuoja, taip kaip mes jom nusakom, bet kad jos tą darytų, tai iš esmės yra krūva matematinių formulių, kurias sukūrė prieš daug metų, jeigu neklystu, 79 metais Vokietijoje vienam mokslo institute programuotojai, transporto planuotojai. Ir nuo to laiko iš esmės tas transporto modeliavimas pradėjo leido savo šaknis kaip dalykas. Programų šiai dienai yra įvairių skirtingų įmonių, kurios kūrė transporto modeliavimo programas, irgi yra įvairių ir skirtingų. Bet aš visai sutikčiau su tokiu pasakymu, kai vienas mūsų užsakovas pasakė, kad šitas transporto modelis tai iš esmės primena kaip kompiuterinį žaidimą. Taip, iš esmės tai gali susidaryti ir toks įspūdis, ypatingai kai mes sugeneruojame vaizdus, ką jūs matot, pavyzdžiui, dešiniai pusėje, tai čia nėra mūsų pavyzdys, bet aš parodysiu, kokius pavyzdžius mes galime susigeneruoti. Bet kad ir kaip tai atrodytų, gali atrodyti kaip kompiuterinis žaidimas ar kažkaip kitaip, mes visą laiką dirbame iš esmės su realia situacija, realiais plotais, realiais pastatais, realia infrastruktūra, realiomis problemomis, realiais transporto ar pėsčiųjų ar dviratininkų srautais ir panašiai. Tai mes neiškrypstame kažkur tais klystkeliais, nesusikuriame savo fiktyvių transporto sistemų, mes ateiname ir bandome kurti naują infrastruktūrą ar keisti ją iš esmės realiomis sąlygomis. Kitas dalykas, iš esmės transporto modeliavimas yra grubiai skirstomas į tokius du pagrindinius tipus, tai yra makroskopinis modeliavimas ir mikroskopinis modeliavimas. Tai aš labai trumpai norėčiau juos pristatyti ir aptarti, kad nebūtų painiavos paskui, tai kurį čia reikia užsakyti, kuo jie čia skiriasi ir panašiai. Tai aš tokį kaip makro modeliavimą priskirčiau gal tokiam scenarijui. Įsivaizduokit, kad mes esame muziejuje, žiūrime paveikslą ir mes jį matome visą pilnai su rėmu, nuo A iki Z, kitaip tariant, visas įstrižainės. Tai yra makro modelis. Iš esmės įsivaizduokit, kad jūs matote visą savo miestą iš paukščio skrydžio, visi tinklai yra ten, viešasis transportas yra ten, srautai yra ten, duomenys apie transporto judumą, iš kur juda automobiliai yra ten. Ir ką jūs galite padaryti, jūs galite lygiai taip pat, kaip paveikslą, jeigu mes nupiešime vieną liniją kažkur tais vidury paveikslo, jinai mums vienaip atrodys visame paveikslo kontekste, lygiai taip pat yra ir su makroskopiniais modeliais, kai mes matome visą miesto infrastruktūrą ir įsivaizduojame, kad štai mes per upę, pavyzdžiui, pastatysime naują tiltą. Mums transporto modelis leidžia suprasti, kaip ir kiek automobilių naudosis šituo tiltu, ar jisai bus, tarkime, efektyvus, neatsipirkimo prasme, ar nebūtinai efektyvus, kaip persiorientuos srautas nuo kitų gatvių, kiek nuims ant to transporto, nepavadinkim taip. Tai mes matom tokį labai bendrą vaizdą. Mes galim dirbti ir su viešuoju transportu, mes galim įdiegti naujas viešojo transporto sistemas ir panašiai. Mes matom visą miesto susisiekimo infrastruktūrą, iš esmės taip kaip iš paukščio skrydžio. Bet kai mes norime, įsivaizduokim irgi lygiai taip pat stovime prie to paveikslo ir matom, kad viena detalė labai mum kažkaip žavi, mes prieinam arčiau ir žiūrim tik į šitą vieną detalę, tai iš esmės tai yra mikroskopinis modelis. Tai lygiai taip pat yra ir su infrastruktūra. Mes matom visą infrastruktūrą iš paukščio skrydžio, bet mums kartais galbūt šito nereikia, arba mes norime pakeisti vieną tik tai dedamąją viso infrastruktūrui. Mes nenorim naujų maršrutų, mes nenorim kurti naujų scenarijų, nenorim kurti naujų gatvių, aplinkelių, tiltų ir panašiai. Tačiau mes matom, kad problema yra, pavyzdžiui, vienoj sankryžoj ar dviejų sankryžų sistemui, tai mes nueinam į
mikro lygį ir tuomet mikroskopinio modeliavimo metu mes galime iš esmės modeliuoti pakankamai tiksliai kiekvieną situaciją, kiekvieną sankryžą, šviesaforus, keisti apskritai visą geometriją sankryžos, tai tarkim tai gali būti šviesaforinė arba žiedinė sankryža, juostų kiekį ir panašiai. Mes nueinam į grinai konkrečią vietą, į grinai konkrečią situaciją ir mes ją galime pratestuoti, kaip jinai veikia, kaip viena gali būti, mums nebūtinai visą laiką turėti makroskopinį modelį. Mes galime daryti tik mikromodeliavimą ir tai kai kuriais atvejais yra gana, jeigu mes norime tik tais vienos sankryžos situaciją koreguoti ir keisti, bet mes galime apjungti ir keletą sankryžų irgi į mikroskopinį lygmenį, kai yra dvi susijungiančios sankryžos arba viena nuo kitos priklausančios sankryžos ir panašiai. Tai vat, grubiai modelis yra makro, tai labai didelis, labai mes matom viską iš tolo, mes labai galim planuoti naują infrastruktūrą, uždarimus, keitimus ir taip toliau ir žiūrėti, kaip persiskirsto srautas, arba mes galim nueiti į mikro modelį, kai mes nueinam į konkrečią vietą, į kažkokį konkretų skaudulį, kurį mes bandome išspręsti arba jį pratestuoti įvairiais scenarijais. Rengimo etapai. Tai kad įsivaizduotumėt irgi, nes tikrai būna tokių klausimų, kad tai užsako mūsų paslaugas ir kitą dieną tikisi galbūt ir rezultato kažkokio, tai dažniausiai taip nebūna, nes makroskopinį arba mikroskopinį modelį susidaryti šiek tiek užtrunka laiko, bet labai grubiai priklauso nuo apimties, tai gali užtrukti iš patirties nuo 3 dienų iš esmės iki rezultato gavimo, iki pusės metų. Tai žiūrint, kokio lygmens mes norim modelio, kokio dydžio, kiek duomenų ir panašiai. Bet aš taip suskaidžiau labai grubiai, tų etapų yra gal viduje daugiau, bet labai tokie grubus etapai, tai iš esmės yra 4. Tai pirmas iš jų yra duomenų rinkimas ir analizė. Tai visą laiką mes, jeigu savivaldybė ar operatorius ar užsakovas bendrai tariant neturi transporto duomenų, mes visą laiką atvažiuojam į vietą ir susirenkame juos realiai. Tai nes transporto duomenys, realūs transporto duomenys piko metu yra iš esmės pagrindinis pamatas mūsų modeliui, kad jisai būtų tikslus, kiek įmanoma realesnis ir panašiai. Tai duomenų rinkimas yra ir transporto priemonių, viešojo transporto duomenys, jeigu reikia, yra integruojami, judumo matricos yra sudaromas arba perkami duomenys, siekiant nustatyti, iš kur į kur žmonės keliauja. Jeigu mes šnekam apie makro modelio sudarimą, mes turim žinoti, iš kokių regionų, į kuriuos regionus žmonės keliauja, iš kurių rajonų, į kuriuos rajonus žmonės keliauja ir panašiai. Antras etapas, kai mes jau turime duomenis, iš esmės arba tai galima vykdyti lygiagrečiai, mes bandome susikurti modelį. Tai būtent programinės įrangos pagalba yra sukuriamas detalus miesto transporto modelis arba tam tikros sankryžos, jeigu mes šnekam tik apie mikromodeliavimą. Mes siekiam atkartoti tą situaciją tokia, kokia yra šiai dienai, užsidedam transporto srautus. Tada prieinam prie 3 etapo, mes turime sukalibruoti ir validuoti, kad tas modelis, tą, ką mes matom ekrane savo programoje, kad jisai būtų kuo realesnis realiom sąlygom. Tai čia buvo irgi vienas iš jūsų klausimų, tai aš paskui prieisiu irgi prie to validavimo ir kalibravimo, bet kiekvienas tas transporto modelis nėra, kad mes užsidedam tik tai transporto srautus ir tikimės, kad viskas čia yra automatiškai gerai, tai jį reikia visą laiką pasitikrinti, ar tikrai jisai sutampa su realiomis sąlygomis, su realia situacija, ar eilės ilgis yra labai apytiksliai toks pat, koks jisai susidaro realiu metu. Tai mes kreipiamės irgi į kitas įmonės siekiant gauti, pavyzdžiui, šviesaforų valdymo ciklus, kad jie modelyje būtų atkartoti būtent tokie pat, kokie yra realybė ir panašiai. Tai labai daug yra tokių tarpinių jungčių, bet mes turim vienaip ar kitaip pasiruošti modelį, jį susikalibruoti, kad tikrai modelis yra toks, koks jisai yra realybėje, ir tada prasideda scenarijų analizė, tai paskutinis etapas,
kuris gali trukti labai ilgai arba labai trumpai priklausomai to, ko yra tikimasi. Tai kai mes turime bazinį modelį, mes visą laiką galime turėti atspirties tašką. Bazinis modelis yra mūsų atspirties taškas. Mes žinome, kur esam dabar ir tada mes einam per scenarijus. Mes keičiam tam, pavyzdžiui, šviesoforo valdymo ciklą, ilginam fazes tam tikrom vietom, keičiam apskritai visą geometriją sankryžos, tam, pavyzdžiui, padarom žiedinę sankryžą, žiūrim, kaip veikia, pridedam vieną ar kitą eismo juostą, apsaugom kairiuosius posūkius, ar ten neapsaugom ir panašiai. Tai tų scenarijų gali būti aibė, iš esmės kiekviena situacija yra individuali, tai kiekvienai situacijai ir bandome sukurti kiek įmanoma geresnį scenarijų ar tą eismo organizavimo planą. Dabar dvi skaidrės bus iš esmės apie naudą miestui, jeigu mes taikom makro modeliavimą ir mikro modeliavimą. Tai šiuo atveju, ką jūs matote dabar, tai yra makro modelio naudos miestams. Tai visų pirma, ką galima daryti, kai mes matom visą infrastruktūrą iš paukščio skrydžio, kaip minėjau, tai mes galime, pavyzdžiui, orientuotis į viešo transporto plėtrą. Jeigu mes norime įdiegti naujus viešo transporto maršrutus arba keisti juos, arba apskritai keisti viešai transporto, nuimant vieną ar kitą, pavyzdžiui, stotelę, ar įdiegiant naujus, įdiegiant, kaip pasakyti, naują modą viešojo transporto, tai, pavyzdžiui, kaip pavyzdys tramvajus ar BRT autobusai, kurie juda centrinę eismo juostų dalimi ir panašiai. Tai visi šitie dalykai mums leidžia iš esmės identifikuoti srautus, iš kur į kur žmonės keliauja, kad mes net padarytume klaidų, siekiant nustatyti, kuris maršrutas būtų efektyviausias ir būtų labiausiai, pavadinkim taip, atsiperkantis, nors viešasis transportas, kaip žinia, vis tiek tai yra socialinis dalykas ir ne visą laiką jisai būna atsiperkantis jo. Kitas dalykas, ateities scenarijų analizė, tai mes galime iš esmės pasitikrinti, kaip veiktų mūsų miestas, ką ir sakiau, jeigu mes padarome naujas jungtis, naujus aplinkelius, naujus tiltus ir panašiai. Ekologinė nauda, kadangi mes žinotumėm, iš esmės, ar išprognozuotumėm, kiek transporto priemonių pravažiuotų per vieną ar kitą gatvę, ten pavyzdžiui, ir jeigu būtų įrengiamas aplinkelis, ar ten tiltas, ar uždaroma gatvė, ar kažkokie radikalūs infrastruktūriniai pakitimai būtų atliekami, mes lygiai taip pat galime žinoti ekologinę naudą arba nenaudą, nes irgi transporto modeliavimas mums geba duoti kaip išdavo transporto priemonių emisijas. Tiek CO2, tiek NOx, tiek visų kitų teršalų, mes per tai galime irgi išskaičiuoti ekologinę, kaip ir minėjau, naudą arba nenaudą. Kitas dalykas, ką miestai iš esmės gali turėdami tą makro modeliavimą, tai ką mes irgi pastebim iš patirties, šiai dienai aplink didžiuosius miestus susidaro tokios kaip ir žiedinės savivaldybės, vadinkim jas taip, nors tai nėra oficialus terminas, bet kai kurie miestai tiesiog plečiasi rajonų riba, rajonuose, taip, tai geresnis susiekimas su priemiesčiais iš esmės ir leidžia mums suprasti, kokia infrastruktūra turėtų būti tarp šitų dviejų arealų, miesto ir rajono, pavyzdžiui, nes dažnų atveju tiesiog rajono gyventojai dažniausiai keliauja į miestą, ryte, vakare keliauja iš miesto atgal į rajoną, o skirtumas yra ten, pavyzdžiui, viena sankryža tarp miesto ir rajono. Tai visi šitie susisiekimai su priemiesčiais iš esmės irgi leidžia mums sunaviguoti, ar reikia naujų kelių, ar reikia naujų jungčių tarp šitų dviejų, pavyzdžiui, arealų, miesto ir rajono, ar esamos jungtis veikia efektyviai ar neefektyviai ir panašiai. Mikromodeliavimo naudos, tai jos yra gal kiek konkretesnės ir tas rezultatas dažniausiai vizualesnis toks būna. Tai visų pirma, ką mes galime daryti su mikromodeliavimu, tai tirti kiekvieną sankryžą iš esmės, jeigu yra poreikis, arba pasirinktas sankryžas ir optimizuoti tą pralaidumą. Tai jeigu mes matome, kad susidaro spūstis vienoje ar kitoje sankryžoje, mes, kaip ir minėjau, galime ją įsitestuoti, siekiant suprasti, kokia situacija yra dabar.
Lygiai taip pat mes galime bandyti taikyti įvairius scenarijus, siekiant pagerinti tą transporto pralaidumą būtent per šitą sankryžą. Tada saugumo sprendinių testavimas, tai lygiai taip pat nugula į tuos scenarijus. Mes visą laiką kurdami scenarijus nesukuriam arba stengiamės nesukurti tokio scenarijaus, kuris užtikrintų tik tais didžiausią eismo pralaidumą, nes su kuo susiduriam realybėj, transporto pralaidumas ir transporto saugumas, eismo saugumas ir eismo pralaidumas, iš esmės, jie yra, kaip, tarp jų turi būti balansas, trumpai tariant, nes jeigu mes padarysim sankryžą, kaip pavyzdys, labai pralaidžią, nebūtinai bus iš eismo saugumo pusės labai saugi ir anaiptol, jeigu mes ją padarysim itin saugę, pavyzdžiui, įdieksim visas fazes kairiesiems posūkiams, apsaugosim pėsčiuosius visais galimais būdais ir panašiai, tai reikš tikriausiai, kad sankryža nebūtinai bus pralaidi. Todėl ir visą laiką reikia bandyti ieškoti šito balanso. Detali eismo valdymo analizė, tai irgi galima iš esmės kurti, tai parodysiu ir pavyzdžius, tas vadinamasias žaliasias bangas, optimizuoti šviesoforų veikimus, ciklus, tai iš esmės tai yra greičiau ir pigiau prasitestuoti daug skirtingų variantų transporto modelyje ir suradus geriausią, tarkim, vienos ar kitos sankryžos ar sistemos sankryžų šviesoforų valdymo logiką, suradus ją geriausiai ir išsitestavus gal kaip pavyzdys 10-15 scenarijų, ją jau tada pritaikyti geriausia realiomis sąlygomis ir žiūrėti, ar jau transporto modelis, kad ir jisai buvo sukalibruotas, ar tikrai realybėje viskas atsikartoja lygiai taip pat, kaip buvo išmodeliuota. Jo, tai viešo transporto prioritetus galima dėlioti, nes mikromodelis iš esmės jisai suteikia mums galimybę nueiti tokį lygį, kad mes galime kiekvieną eismo juostą matyti individualiai, uždėti visas važiavimo kryptis, apribojimus, greičius ir taip toliau ir taip toliau. Tai yra daug tokių dalykų, su kuriomis susiduriam ir patys kaip vairuotojai kiekvieną dieną ir visos šitos situacijos iš esmės gali būti atkartotos arba protestuotos transporto modeliais. Dabar aš norėčiau pereiti į kitą tokį kaip ir etapą pristatymo, kuris matyt bus gal ir įdomesnis, nes tai yra realūs pavyzdžiai. Tai kai kurie paveiksliukai bus judantis iš transporto modeliavimo, kiti bus tiesiog tokie stacionarūs. Tai vienas iš projektų, pavyzdžiui, kas ir ką buvo siekiama padaryti, tai viešo transporto tinklo vertinimą. Tai ką galima padaryti su to transporto modeliu, pasikartosiu ar galbūt akcentuosiu kitus dalykus. Matydami visą miestą iš paukščio skrydžio, turėdami makro modelį, turėdami visą infrastruktūrą, turėdami visą viešąjį transportą, turėdami duomenis ir žinodami iš tų duomenų, kur žmonės juda ir kaip jie juda viešuoju transportu ar automobiliais, mes tuomet galime daryti tam tikrus pakeitimus ir šiuo atveju, pavyzdžiui, buvo siekis suprasti, iš kurių rajonų kiek laiko užtrunka davažiuoti viešuoju transportu iki centrinės miesto dalies ir atvirkščiai. Kitas dalykas buvo siekiama suprasti, tai kurie arealai, kurie rajonai miesto turi didžiausią, kaip pasakyti, paklausą, keleivių paklausą viešuoju transportu. Tai šiuo atveju visas projektas buvo iš esmės fokusuotas į viešąjį transportą ir siekiama surasti, kurie maršrutai galėtų būti patys efektyviausi, labiausiai atsiperkantis ir didžiausia keleivių kiekį generuojantis, kad būtų kiek įmanoma patrauklesni žmonėms. Tai buvo ir galima testuoti iš esmės įvairius judumo tos modulius, tai galima įtraukti papildomų stotelių kiekį, didinti važiavimo greitį autobusų, ką reiškia, kad pavyzdžiui mes numatome daugiau A juostų, galime numatyti ir tą BRT judėjimo trasą, kuri iš esmės dar didina autobusų važiavimo greitį. Galima lygiai taip pat įtraukti ir kitas viešojo transporto priemonės, tų, kurių šiai dienai nėra Lietuvoje, bet, pavyzdžiui, mes visai lengvai galime testuoti ir jas, tai kaip pavyzdys tramvajaus tinklą, plėsti, kurti nuo kur iki kur ir panašiai. Tai mums viską leidžia šitie transporto modelis leidžia atlikti iš esmės visus šitos scenarijus ir juos testuoti, iš esmės neišeinant iš kabineto. Kitas makro pavyzdys, tai būtent kai šnekėjau apie žiedinės savivaldybės, tai
mes matome visą infrastruktūrą irgi lygiai taip pat iš viršaus ir lygiai taip pat mes galime pasižiūrėti, ar mūsų bendrasis planas, ar specialieji planai, kurie yra rengiami, turi logikos ir ar jie tikrai sugeneruos mums tokią naudą, kokią mes įsivaizduojam, kad jie sugeneruos. Tai visus šitos dalykus galima visą laiką pasitikrinti ir to transporto modelio, įsidentifikuoti, kur yra karščiausi taškai, kur susidaro dabartinės spūstis, sulyginti, ar tikrai esamose situacijose lygiai tose pačiose vietose susidaro tos transporto spūstis, ar mes įrengę, pavyzdžiui, naują koridorių, ar naują jungtį su miestu ir taip toliau, tikrai gausime naudą ir kokia nauda ta bus, o gal kaip tik tai bus nenauda ir reikėtų kažkur daryti kitą jungtį. Tai iš esmės visa infrastruktūros planavimo fazė gali būti atlikta transporto modeliavimo metu, testuojant daug skirtingų scenarijų ir žiūrint, kaip tai turi poveikį iš esmės susisiekimui. Nes jeigu transporto modelis yra teisingai sukalibruotas ir jisai yra validus, jisai veikia labai paprastai. Jis iš esmės veikia kaip Google Maps'as ar koks Waze'as, lygiai taip pat kaip žmonės važiuoja kiekvieną dieną į darbus. Jeigu yra geresnis maršrutas, kuris užtikrina didesnį važiavimo greitį ir neidentifikuoja apie transporto spūstis, mes renkamės tą greitesnį maršrutą. Lygiai taip pat ir tas transporto modelis veikia makro lygmeniu. Jeigu mes įdėgiam naują infrastruktūrą, naują jungtį, kuri mums užtikrintų teorinę prasme didesnį pralaidumą, automatiškai žmonės renkasi ir modelyje tą naują infrastruktūrą. Dabar mikro modeliavimo pavyzdžiai, tai čia jų bus šiek tiek daugiau, bet aš stengsiuosi praeiti pro juos visus, bet gal ne tiek ilgai. Tai vienas iš svarbiausių gal tokių dalykų, kur aš matyčiau tikrai labai didelę naudą, tai iš esmės pasitikrinimas specialiųjų planų arba kitų planų, ar ten suprojektuoti dalykai iš esmės tikrai atspindi realią situaciją. Tai kam jūs matote čia, kairėje pusėje yra specialaus plano sprendiniai, transporto priemonių kiekis ir maršrutai ir viskas yra lygiai tokia pat kaip dešinėje pusėje, bet štai specialaus plano sprendinys, nors jisai teoriškai atrodo ant brėžinio kaip ir visiškai geras, logiškas, pralaidus ir panašiai. Realybėje, kai mes užsidedame į transporto modelį tos pačius srautus, mes matom, kokios susidaro spūstis ir iš esmės tai nebūtinai sprendžia iš esmės problemą, kuri yra šiai dienai. Tai būtent atsispiriant nuo to mes galime kurti įvairius kitus scenarijus, juos testuoti, iš esmės lygiai taip pat prisigretinant prie turimų teritorijų, prie turimų žemių, prie turimų pastatų ir panašiai, kad ta intervencija būtų kuo mažesnė. Mes tada galim testuoti įvairius skirtingus scenarijus ir taip gauti geresnį, tarkim, pasisekimą ar surasti geresnį tą variantą eismo organizavimo prasme. Tada kitas dalykas, irgi su kuo dažnai irgi susiduriam, tai yra sankryžų tipų analizė. Ir buvo nemažai iš jūsų klausimų, tai visgi gal jūs galite atsakyti, kas yra geriau, šviesoforinė sankryža ar žiedinė sankryža. Tai aš asmeniškai nesu nei už tą, ne? Tai, nes kiekviena situacija yra individuali, todėl mes iš esmės darant transporto modelį visą laiką pratestuojam keletą skirtingų variantų mažiausiai, tam, kad patikrintume visus galimus variantus. Kartais žiedinė sankryža veikia geriau nei šviesoforinė sankryža, kartais šviesoforinė sankryža veikia geriau nei žiedinė ir panašiai. Jos tiek viena, tiek kita turi pliusų ir minusų. Tai mes, kai turime realią situaciją, lygiai tos pačius duomenis, intensyvumo duomenis turiu omenyje, lygiai tos pačius maršrutus mes galime testuoti tiek šviesoforiniai sankryžai, pavyzdžiui, tiek žiediniai sankryžai. Tai čia vizualas gal ir nėra visiškai puikus ir gražus, ten į Luvrą tikrai gal neneštume šito savo paveikslo, bet tai yra tokie labai techniniai video, kurie mums leidžia iš esmės suprasti vizualiai, kokia ta situacija iš esmės galėtų būti realybėje. Kitas dalykas, ką galima padaryti, tai koordinuoti šviesoforų signalus. Tai mes, jeigu turime, 5, 6, 7, nesvarbu kiek sankryžų sistemą, mes galime numatyti šviesoforų ciklų
koordinaciją tarpusavyje ir taip bandyti užtikrinti tą žalią bangą. Nes realioji situacija ten būna, kad visi šitie ciklai nėra tarpusavį susiję ir automobilis atvažiavęs nuo vienos sankryžos sustoja prie kitos, tada vėl turi važiuoti, vėl sustoja ir panašiai ir panašiai. Tai mes transporto modeliavimo metu galim visus šitos dalykus patikrinti ir sukurti tą būtent žalią bangą ir taip pasiūlyti šviesoforo valdymo logiką, kad jinai būtų kiek įmanoma artimesnė šitai žaliai bangai ir tuomet galima lyginti, pavyzdžiui, kelionės trukmę nuo A iki Z, kaip yra dabar ir kaip būtų, pavyzdžiui, numačius ten tą žalią bangą. Tai čia irgi yra vienas kitas toks vizualas, ką mes galime ištraukti iš transporto modelio ir kaip tai atrodytų ten realiose sąlygose. Paskui, kadangi mikromodeliavimas yra pakankamai detalus reikalas, kai mes galime iš esmės kiekvieną nuovažą, kiekvieną pėstį, kiekvieną dviratininką, viešai transporto stoteles, viską suplanuoti, įvažiavimus, perėjas ir panašiai. Viskas priklauso tik tais nuo duomenų, kuriuos, aišku, mes turime ir galime turėti. Tai mes galime susikurti ir tokį transporto modelį, kuriuo metu mes galime, pavyzdžiui, žiūrėti, ar reikalingos, pavyzdžiui, lėtėjimo ir greitėjimo juostos arba papildomos juostos vienoje ar kitoje sankryžoje vietoj ir panašiai. Mes galime į lygiai taip pat įtraukti ir prognozuojamus perspektyvinius tuos vadinamus transporto srautus, kas būtų, jeigu šalia atsidarytų, pavyzdžiui, parduotuvė, kas būtų, jeigu atsidarytų arba pasistatytų šalia gyvenamasis pastatas su X gyventojų, pavyzdžiui, kaip tuomet pasikeistų eismas, ar tuomet infrastruktūrai reikėtų papildomų juostų, ar nereikėtų. Tai čia yra realus pavyzdys, irgi mūsų kurtas, tokių irgi vizualizacijų galima padaryti. Dar viena gal tokia kaip kategorija dalykų, kuriuos galime patikrinti ir kuriuos dažniausiai patikriname transporto modeliavimo metu, tai yra naujų vystomų objektų poveikio analizė. Tai ką ir minėjau šiek tiek anksčiau su praeita vizualizacija, mes galime sulieti jau tam tikrus kelis dalykus. Tai jeigu atsimenat, pirmas pavyzdys iš mikromodeliavimo buvo, kaip mes galime patikrinti spec plano sprendinius, tai mes lygiai tą patį galim padaryti, patikrinti spec plano brėžinius iš esmės ir kaip ta infrastruktūra operuoja, pavyzdžiui, dabar arba netolimoje ateityje. Ir jeigu mūsų nagrinėjama teritorija nėra užstatyta, mes galime sukurti prognozę, kiek automobilių bus, iš kur jie bus, kaip jie važiuos ir taip toliau. Tai aišku yra vienaip ar kitaip hipotezės, bet tai parodo šiek tiek informacijos, kas būtų, pavyzdžiui, 15-20 metų bėgyje ir ar suplanuota infrastruktūra yra įgali atlaikyti tos būsimus transporto srautus. Tai lygiai tą patį galima daryti ir kai kuriamos naujos mokyklos, kai kuriami gyvenamieji namai, kai ofisai ir panašiai. Mes tuos dalykus galime išprognozuoti hipotetiškai ir uždėti naujus būsimus srautus į sankryžą ir žiūrėti, kaip jinai tuomet reaguoja į pasikeitusi eismą. Kitas pavyzdys, tai čia irgi labai techninis, viduje buvome pasidarę šiek tiek tam tokią vizualizaciją tam, kad suprasti, tai pavyzdžiui yra reali sankryža, sukurtas jos pakeitimas, kaip pasakyti, rekonstrukcija, šiokia tokia arba plėtra, pavadinkim taip, ir tuomet mes galime iš esmės į vieną ar į kitą, šiuo atveju žiedinę sankryžą, atšaką didinti transporto priemonių kiekius, nes galimai yra minčių, jog ateityje, nors šiai dienai, pavyzdžiui, niekas nevyksta, bet galbūt ateityje iš vienos atšakos transporto priemonių kiekis padidės dėl, pavyzdžiui, vystomos kažkokios, nežinau, statybų, dėl vystomų statybų, dėl plėtros apskritai netoliese esančio sklypo ir panašiai. Ir mes tuomet galime pasižiūrėti ir lygiai taip pat pristatyti ir ten savivaldybėm ar bendrai užsakovams, kad pavyzdžiui 10 metų bėgyje ta infrastruktūra atrodytų plius minus taip, atlikus, pavyzdžiui, žiedinę sankryžos plėtrą, 15 metų bėgyje, jeigu bus pradedamos ten, pavyzdžiui, statybos ir įsikurs tiek ir tiek gyventojų, ar ten pasistatys ofisai, ar ten prekybos centras, tai ta situacija iš esmės galėtų atrodyti taip,
Na, o ateityje, jeigu ten bus tas ir tas, pavyzdžiui, tai automobilių kiekis natūralu padidės ir ta situacija jau ten, pavyzdžiui, gali būti tokia, tai vad pažymėjau raudonais tokiais stačiakampiais, pavyzdžiui, kurią kryptį reikėtų atkreipti dėmesį ir kaip formuojasi transporto spūstis, didinant įvažiavimą iš tam tikrų krypčių į žiedinę sankryžą. Daugiau visos kitos kryptis yra, pavyzdžiui, paliekamos tokios, kokios jos yra. Dabar labai trumpai pasistengsiu perbėgti per jūsų sustus klausimus. Kaip sakiau, jų yra labai nemažai. Tai labai, kadangi čia šiek tiek išsiplėčiau, tai pabandysiu greitai perbėgti per tos klausimus, bet už 6 minučių pabaigsiu savo pristatymą ir leisim pristatyti savivaldybėm, bet tuomet, jeigu bus jūsų klausimai dar neatsakyti, mes turėsim dar tokią kaip ir klausimų sesiją, kurios metu galėsit užduoti tos klausimus. Labai trumpai, kada privalomas eismo modeliavimas? Yra STR vienas punktas, kuris identifikuoja, kad jeigu yra statomas naujas traukos objektas, kuris sugeneruoja per valandą daugiau nei 100 naujų transporto priemonių, iš esmės transporto modeliavimas yra reikalingas. Kitu atveju jisai kaip ir nėra labai reikalingas, tik tais, nėra aprašyta dokumentuose, kad jisai yra reikalingas. Tačiau yra siūloma šitą atlikti siekiant optimizuoti kaštus ir neįrenginėti infrastruktūros ir tik tada stebėti, ar jinai yra gera ar negera. Ne? Į ką reikėtų atkreipti dėmesį modeliuojant arba kada verta modeliuoti, tai iš esmės, kai yra planuojami reikšmingi infrastruktūros pakeitimai arba mes matom, kad yra kažkokia labai didelis trikdis, sankryžoje vienoje, ar sistemoje, ar apskritai mieste, ar rajone, ar kažkur kitur, tuomet yra kaip ir verta modeliuoti ir pasitikrinti, kur yra vis dėlto šita situacija. Ir kartais tikrai iš patirties būna tokių situacijų, kai problema yra vienoje sankryžoje, bet matom, kad ta problema yra išprovokuota kitos sankryžos. Tai nors ir mums kaip ir indikuoja, kad turėtume modeliuoti vieną sankryžą, bet jeigu mes identifikuojam, kad kita sankryža yra galimai priežastis transporto spūsties, tai mes modeliuojam ir kitas sankryžas, kad ta sistema iš esmės veiktų ir tai teikiam pasiūlymus tiek vienai, tiek kitai sankryžai. Kokia programinė įranga naudojama? Tai, kaip ir minėjau, tų įmonių, kurios yra sukūrusios transporto modeliavimo programas, yra nemažai, bet tarptautinė praktika rodo ir Lietuvoje, ką rodo patirtis, tai naudojama PTV Group programinė įranga, tai mikromodeliavimai yra Vizimas naudojamas, PTV Vizim, makromodeliavimai Vizum yra naudojama. Yra ir labai daug kitų paketų, kurie yra grinai orientuoti į viešai transportą, kurie yra orientuoti į pėsčiųjų elgseną, galima modeliuoti prekybos centrų atidarimą ir kaip pėstieji judės prekybos centre ir panašiai, kaip renginių metu pėstieji judės. Žodžiu, PTV grupė yra sukūrusi labai daug programinių paketų, ypatingai apskritai judumo prasme ir judumo modeliavime. Duomenų poreikis, tai dėl duomenų yra vienas dalykas, svarbiausia yra suformuluoti problemą, ko siekiama, ko tikimasi, kas galima, kas negalima, kaip pavyzdys, modeliuoti, testuoti ir taip toliau, o duomenys dažniausiai yra transporto priemonių kiekį, tai yra čia kaip ir pagrindas, kaip minėjau, kaip pamatas, bet jeigu užsakovas neturi duomenų, tai mes tos duomenys labai nesunkiai galime susirinkti visus patys. Kaip savivaldybės gali naudoti rezultatus, tai čia jau yra kaip ir toks individualus reikalas, bet aš gal išskirčiau keletą tokių etapų, tai infrastruktūros prioritizavimas. Mes numatę, kur yra didžiausios skauduliai, didžiausios problemos ir taip toliau, mes galime juos identifikuoti, išsilistinguoti ir lygiai taip pat numatyti, pavyzdžiui, investicijas į vieną ar kitą ar trečią tą sankryžą ilgainiui, ten 5-10 metų perspektyvai, kaip pavyzdys. Ką mes dar galime gauti, tai projektinių sprendinių palyginimas, tai kaip ir minėjau, mes nenueinant klystkeliais ir nesivadovaujant vien tik ekspertinę patirtim, mes galime pasitestuoti, kaip sankryža reaguotų atliekant vieną ar kitą, ar trečią, ar ketvirtą, ar penktą pakeitimą ir kokiu rezultatu mes galime tikėtis.
Tada pirkimų kokybė, tai ką aš matau iš praktikos, tai iš transporto modeliavimo pasiūlymų, iš esmės eismo organizavimo pasiūlymų, tuomet yra toliau yra tęsiami darbai, perkamas projektavimo etapas visas, bet jau projektuotams jau yra identifikuojama, kad mes norim projektuoti būtent tokį scenarijų, ne kažkokį kitokį, tai tas procesas irgi yra pagreitinamas, negu kad projektuotojai projektuoja vieną, paskui pasikeičia nuomonė, projektuojama kitokia forma sankryžos, kaip pavyzdys ir panašiai. Taip, čia vėlgi buvo klausimai, tai žiedinė ir šviesoforinė, kaip ir sakiau, situacijos būna tikrai įvairios, tai kadangi nesu nei už tas, visą laiką testuojam visus galimus variantus ir pateikiam užsakovui visus galimų variantų brėžinius ir lygiai taip pat rezultatus ir išvadas, ką rezultatai rodo ir pateikėme rekomendaciją, kas šiuo atveju konkrečioje vietoje veiktų geriau ir panašiai. Taip, čia kadangi jau to laiko nebelabai daug liko, aš dar per keletą norėčiau praeiti. Labai daug klausimų buvo susijęs su eismo sauga. Tai noriu pasakyti, kad transporto modelis pats, jeigu mes susikūrėme transporto modelį, įdedame srautus, jį kalibruojam, verifikuojam ir panašiai, jisai pats neparodo, kur susidaro eismo saugumo problemos. Todėl labai gerai daryti iš esmės kombinaciją dalykų ir ką mes dažniausiai ir darome. Tai visų pirma, iš eismo saugumo pusės prieinam, ar iš esmės tai yra saugi sankryža ir kur yra problemos, pradedam nuo eismo įvykių, iš esmės, kas generuoja eismo įvykius, tada sukuriame alternatyvą ar tą scenarijų, kas būtų saugu ir tada pramodeliuojam, ar jisai ne tik saugus, bet ir pralaidus. Jeigu jisai tuo metu nepralaidus, mes vėl kūriam naują scenarijų ir panašiai, tai mes galime visus šitos dalykus ištestuoti. Bet pats transporto modelis sudarius, jisai nepasako, štai šita sankryža tau yra avaringa dėl kažkokių priežasčių. Jisai tik tais gali pratestuoti tavo duotą scenarijų, bet tą scenarijų turi sugalvoti žmogus šiuo atveju pagal realias sąlygas arba pagal realias galimybės. Kitas dar klausimas, čia gal sujungčiau ekstremalios oro sąlygos, bet yra ką daryti kurortams, jeigu gatvių uždarimai, renginiai yra vykdomi ir panašiai. Visi šitie scenarijai gali būti išprovokuoti, kaip pasakyti, transporto modelį ir juos visus galima atkurti transporto modelį. Jeigu yra vykdomi kelio darbai, mes lygiai taip pat galime numatyti, kad pasikeičia eismo juostų kiekis, tam pavyzdžiui yra įdiegiami trumpalaikiai šviesoforai, mes trumpalaikių šviesoforų galim irgi ciklus sukoreguoti taip, kad būtų didžiausias pralaidumas numatomas, nes dažniausiai jie pasirenkami tokie kaip ir šabloniniai, kas išprovokuoja transporto spūstis. Parkavimo visą modeliavimą galim numatyti, kiek automobilių važiuoja, kiek išvažiuoja, kiek vietų reikėtų, kiek nereikėtų pagal realias situacijas ir panašiai. Ir paskutinis klausimas buvo dėl naudojamų technologijų, ribotumų ir realybės atitikimų. Kaip ir sakiau, transporto modelis iš esmės jisai atitinka realybę kone 95–97%, jeigu jisai yra teisingai sukalibruotas. Tai ką mes darom, kad jisai būtų teisingai sukalibruotas, susirenkam transporto srautus arba iš užsakovo arba patys. Dažniausiai statome kameras, kurios filmuoja transporto srautą ne mažiau nei 24 valandas, tuomet išsiskiriame transporto pikus, nes transporto modelis, noriu pažymėti, yra sudaromas visą laiką tik piko valandai, kai yra didžiausia įtampa infrastruktūroje. Tai tiek rytinio piko metu, tiek vakarinio piko metu, tai yra modeliuojama viena transporto valanda dažniausiai. Tai mes susirenkame visus šitos duomenis, juos išanalizuojame, naudojame tik tai pikinės valandas ir didžiausius tos transporto srautus, tuomet išsimatuojame, jeigu yra galimybė ir gauname visus leidimus, nes būna ir uždraustų zonų, pasikeliame dronus, išsimatuojam, kokią ilgio susidaro spūstis, per kiek laiko pravažiuoja transporto priemonė, susirenkame informaciją apie visas fazes, ciklus, šviesoforo visus reikalus. Ir tik tuomet žiūrime, ar realybė yra tokia pat kaip modelis ir darome modelį tol, kol sutampa su realybė. Tai tas atitikimas jisai yra pakankamai geras, jeigu transporto modelis yra būtent taip sukalibruotas.
Kokios naudojamos technologijos, tai programinė įranga dažniausiai, tai natūralu, nes mes su jie ir modeliuojam, o daugiau kiekvienas konsultantas, kiekviena įmonė, kiekvienas žmogus, kuris atlieka transporto modeliavimą, matyt, gali naudoti skirtingas technologijas. Tai aš, kaip ir minėjau, mes statome kameras, dirbtinio intelekto pagalba susiidentifikuojame, kaip transporto priemonės juda kiekvienoj sankryžoj, iš kur į kur važiuoja, kaip nusisuka ir panašiai. Rankiniu būdu irgi lygiai taip pat patikrinam, kad nebūtų netitikčių. Pasikeliam dronus, dažniausiai, tai va čia yra tokie dažniausiai mūsų naudojamos technologijos, kurios iš esmės leidžia mums suprasti apie aplinką ir ją perkelti į transporto modelį. O ribotumai, kokie gali būti transporto modeliavimo, tai taip, vis dėlto reikia suprasti, kad tai yra matematinis modelis, kad tai gali būti kažkokių nenumatytų situacijų, tai transporto modelyje ne visą laiką mes išprovokuosim ir kad tai ten, pavyzdžiui, gaisrinė pravažiuoja, ar ten policijos automobilis, ar apskritai spec tarnybų automobilis, kad eismo įvykis susidaro, irgi šitų dalykų, galima fiktyviai išprovokuoti šitos dalykus, bet jie galbūt nebus tokie natūralūs, kokie susidaro realiomis sąlygomis. Sunkiai prognozuojamo žmogaus elgesys, nes kiekvienas žmogus turi savo vairavimo stilių ir taip toliau, nors transporto modelis irgi turi vairavimo elgseną, vieni vairuoja agresyviai, kiti vairuoja ne taip agresyviai, kiti atstumus tarp automobilių laiko vienokius ir kitokius, tai šitie dalykai irgi yra į transporto modelį įtraukti, bet jie nebūtinai bus tokie, kaip pavyzdžiui, tam tikrame mieste yra nusistovėjusi tvarka, kaip pavyzdys. Ir kitas dalykas, tai nepakankami duomenys, bet duomenys dažniausiai, jeigu ir užsakovas, kaip ir sakiau, neturi, mes dažniausiai juos patys susirenkame, kad jų būtų pakankamai sugeneruoti ir sukurti transporto modelį validų. O iš nepakankamų duomenų, tai gal čia gali būti, kad mes neturim apskritai vizijos, situacijos, siekiamo rezultato, ko iš mūsų tikimasi, tai tada mes galime primodeliuoti labai daug skirtingų situacijų ir nesuprasinti, į kurią kryptį mes irgi turime orientuotis ir kokios galutinės išdavos yra tikimasi. Viskas. Tai mano pristatymas buvo toks, vėluoju 6 minutės, tai aš dabar gal norėčiau perduoti žodį iš karto mūsų irgi svečiams, tai Klaipėdos miesto savivaldybei, kuri irgi taiko transporto modeliavimą ir pristatys, nuo ko viskas prasidėjo, kodėlgi taiko, kada taiko konkrečiai ir panašiai. Tai jeigu, Lina, jūs esate čia, tai gal galėčiau paprašyti tada jūsų perimti valdymą, pasidalinti. Taip, aš esu čia, girdit mane? Taip, girdim. Kažkodėl nesimatau, pabandysiu gal dar bekalbant tą užsklandą pasikoreguoti. Tai tada Ugnės prašysiu, kad pasidalintų pristatymu. Aha, tuoj pasidalinti. Taip, tai mes iš tikrųjų dirbame su eismo modeliavimu jau intensyviai, sakykime, 3-4 metus ir visi sprendimai, kas liečia kažkokius infrastruktūrinius pakeitimus, yra projektai gyvendinami vadovaujantis tos eismo modeliavimu. Tai dabar trumpai, tuoj palaukit, dar bandysiu užsklandą pasikoreguoti. Nesvarbu. Taigi, tai kodėl pirmiausia kyla klausimas, kam jisai mums reikalingas, kodėl eismo modeliavimas? Tai tikriausiai todėl, kad pirmas dalykas tai yra žinių ir patirties trūkumas. Kaip daryti, kaip bus geriau, kodėl taip daryti. Galbūt tie, ką mes mokėmės ar universitete, ar šiaip gavome žinių, kokie tinkami sprendimai, galbūt tinkami eismo saugumui, bet galbūt pralaidumui netinkami. Tai va tiesiog reikia kažkokių plačesnių įžvalgų, plus tai yra inovatyvu, tai yra kažkokios naujienos, mes jau galėtumėm ir turėtume naudotis kažkokiais inovatyviais sprendimais. Tai vėlgi, kas labiausiai mums patinka, tai kad mes galime išbandyti tos sprendimus ir juos tarpusavį palyginti. Ir visuomeniai pristatant ir mums patiems atsakant į klausimą, mes jau turim pagristus kažkokius sprendimus, o ne šiaip kažkokius pagalvojimus, pasiūlymus, mes jau galime apsiginti, pagrysti ir taip priimti sprendimą.
kas labai svarbu yra savivaldybėm, ypač tie, kas susiduria su viešaisiais pirkimais, su projektų gyvendinimu, tai vyksta greičiau pats projektų gyvendinimas, pradedant nuo projektavimo darbų, kadangi mes jau sprendinį kaip ir žinom, jau projektavimo metu žymiai mažiau pakeitimų būna ir dėl to projektavimas greičiau vyksta ir be abejo galima ir patį projektą greičiau gyvendinti. Dar šitas labai svarbu, vėlgi šitą projektą galima, tos projektus, kurie atlikti modeliavimo, dažniausiai tai yra platesnės apimties kažkokie projektai, tą galima mes skaidyti etapais. Tarkim, aš ir pavyzdį parodysiu, mes turim 2 tokius projektus parengtus, tai kaip mes šitą projektą, didelę analizę, daug pasiūlymų, bet mes galime įgyvendinti etapais. Tai dabar pasidalinsiu mūsų projektais, aišku, tų projektų yra daug. Gal aš tokius pagrindinius paėmiau, įgyvendinant priimant gal sprendimą ir įgyvendinant jį. Tai tas mūsų modeliavimas yra naudojamas planuojant naujus objektus, tai yra sankryžas, tiltas šiuo metu yra projektuojami, projektiniai siūlymai rengiami, tai visa tai buvo atliekama pasinaudojant eismo modeliavimu ir dažniausia parengus teismo modeliavimą yra pateikiami keletą siūlymų, tai tarkim, žiedas vai Dovydas, apie tai kalbėjo praktiškai visas temas labai bus panašiai kaip Dovydas, tai buvo pateikti 2 variantai ir tu tada iškart žiūri. Tai yra įrengimo kaštai, kiek reikės investicijų, ar tai atsilieps saugumui, kaip tai atsilieps pralaidumui ir taip toliau. Tai mes jau turim keletą pasiūlymų, kurie yra grindžiami kažkokiais duomenimis ir mes galime priimti sprendimą. Sekantis objektai, kur mes naudojame eismo modeliavimą, tai yra besivystant ar plečiantis naujoms teritorijoms. Šiaip pati mintis to eismo modeliavimo ir prasidėjo nuo to, kad mums reikėjo sprendimų besivystant teritorijom. Ne taip, kaip dabar vyksta, bet besivystant. Mes jau iš karto eismo modeliavimą galima panaudoti, įvertinus, kad po kažkiek metų atsiras daugiau tų gyventojų, po kažkiek metų gal dar daugiau atsiras. Tai mes naudojame šitą įrankį labai dažnai, tai mūsų buvo ir Liepų gatvė, tokia labai apkrūta, labai sudėtingas variantas, yra besivystanti iš visų pusių, besiplečianti, besijungianti su rajonu. Tai mes planuojant rekonstrukciją analizavome šitą gatvę ir atlikome eismo modeliavimą. Taip pat sekantį matysite projektą, tai yra mūsų vėlgi gluosnių, toksai mazgas mokyklos gatvė, Bangų gatvė, vėlgi tai yra taip pat besiplečianti teritorija, taip pat ir galbūt tiltas atsiras kažkas. Atsiras daug gyvenamųjų namų, daugiabučių namų, mokyklos atsiras naujos. Tai vėlgi, šitas projektas irgi buvo padarytas dideliai atkarpai visai teritorijai ir jau galiu iškart pasakyti, kad šiuo metu yra jau padarytas šito žiedo projektas, aišku, dar jisai derinimo etape, bet yra geriausias pavyzdys. Buvo parengtas dideliai teritorijai tas projektas ir mes jį galim etapuoti. Tai pirmas etapas jau įgyvendinamas ir ruošiamas žiedo projektas, o po to jau seks kitų gatvių ir šviesoforų rengimai ir taip toliau. Tai kam dar naudojame? Naudojame ir tiesiog, kai yra nesaugi situacija kažkokia arba trūksta pralaidumo, tokiam, sakykime, gal vienam mazgui, bet irgi, kai yra klausimas, kaip spręsti sankryžą, galbūt ten uždrausti kažkokį posūkį ir taip toliau. Tai tokiem taškiniams tokioms problemos irgi naudojame šitą įrankį. Aišku, čia gal tik pavyzdžiai žiedai, mes turime daug įvairiausių pavyzdžių, turime ir šviesoforų, ir kažkokių smulkesnių patobulinimų, ar ten siūlymų įrengti papildomas sustojimo vietas. Tai naudojame šitiems sprendimams priimti ir netgi naudojame siekiant optimizuoti šviesoforų programų planus. Tai yra mūsų pavyzdys, pavyzdžiui, Šilutės plento yra viena atkarpa. Mūsų tikslas padaryti, kad jinai veiktų žalios bangos, sakykime, principą, kad tie šviesoforai būtų koordinuoti ir tas modeliavimas yra atliekamas tam, kad žinoti, kaip optimizuoti tos šviesoforų programų planus ir galbūt to pačiu, kai kur reikia ir šviesoforo rekonstrukcijos. Tai kaip ir minėjau, mes labai plačiai naudojame šitą eismo modeliavimo
įrankį, mums jisai kol kas patinka, atrodo, kad pasiteisina, matysim ateityje. Tai va, tai tiek informacijos. Ačiū. Ačiū, Lina, už pristatymą. Labai malonu matyti, kad savivaldybė iš tikrųjų taikoma šitas dalykas ir tikrai nežinau, ar pirmoji savivaldybė, galbūt ne, tai čia bijau konstatuoti šitą dalyką, bet kad tikrai aktyviai matau taikot šitos modeliavimus, tai ir džiugu girdėti, kad pasiteisina ir naudojatės šitais rezultatais. O dar mes turime vieną svečią, tai Šiaulių miesto savivaldybės Daiva Mačernė. Tai Daiva, ar jūs čia su mumis? Labą dieną, taip. Diena. Tai gal prašyčiau jūsų tuomet pasidalinti irgi savo patirtim iš Šiaulių miesto savivaldybės tuomet pozicijos. Jūs turbūt matote ekraną. Matom ekraną, bet nematom pristatymo. Kažkaip man nesigauna. Gražų ežerą matom. Irgi neblogai iš tikrųjų. Dabar turėtų būti viskas gerai. Aha, matome. Tai esame Šiaulių miesto savivaldybė, kuri jau nuo 22 metų įgyvendindama gatvių didesnius projektus taiko eismo modeliavimą, o nuo 25 metų jau turi nuo turinio eismo srautų tyrimo, eismo srautų modeliavimo ir eksploatacinio konsultavimo paslaugą. Tai mūsų veiksniai paskatinę eismo modeliavimo taikymą yra didėjantis transporto srautų intensyvumas, poreikis efektyviau valdyti sankryžas, gerinti transporto judėjimą, užtikrinti eismo saugą. Eismo modeliavimas mums leidžia prognozuoti infrastruktūros pokyčių poveikį, vertinti alternatyvius sprendinius, mažinti riziką priimant strateginius sprendimus ir pagrįsti projektinius sprendinius prieš jų įgyvendinimą. Pavyzdys yra Balto aukštabalių žiedinė sankryža, kuri šiai dienai jau prognozuoja, mums generuoja eismo trukdžius. Šiai dienai jau esame atlikę šitos sankryžos modeliavimą, turime sprendimą, žinome, kaip įgyvendinti, kad ta sankryža taptų pralaidesnė ir jau esame techninio projektavimo užduoties rengimo stadijoje. Eismo modeliavimo evoliucija savivaldybėje. Tai pirmieji taikymo atvejai buvo susiję su sankryžų rekonstrukcijos projektais, naujų objektų prisijungimais prie pagrindinių gatvių tinklų, poreikiu gatvės juostą dalinti su kitais eismo dalyviais, pėsčiųjų dviračių takai atskiri, bendri ir visi kiti eismo dalyviai. Šiandien eismo modeliavimas tampa standartinė priemonė vertint ne tik infrastruktūros plėtrą, bet ir eismo organizavimo pakeitimus. Keitėsi ir reikalavimai modeliavimui. Nuo pavienių sankryžų analizės pereita prie tinklinio modeliavimo, atsirado poreikis scenarijų palyginimui, pradėta vertinti ilgalaikę transporto sistemos vystymo perspektyvą. Eismo modeliavimo poveikis sprendimų įgyvendinimo kokybei. Tai pirma, svarbiausia, objektyvumas, kad sprendimai grindžiami kiekybiniais duomenimis, o ne prielaidomis. Galima aiškiai įvertinti kelių scenarijų efektyvumą, identifikuojami galimi neigiami padariniai, aiškesni techniniai reikalavimai projektavimo užduotyse.
eismo modeliavimo plėtros kryptis, tai kad eismo modeliavimas taptų ne tik epizodinė analizė, o sėkminga ir neatsiejama miesto transporto planavimo dalimi, siekiant išvengti projektavimo klaidų, kad naujai įgyvendinti objektai užtikrintų sklandų miesto gatvių funkcionalumą ir gyventojų lūkesčius. Ačiū. Ačiū tome, Daiva, už jūsų pristatymą ir irgi lygiai taip pat smagu. Panašių matyti metu, kaip jeigu neklystu, ir Lina minėjo iš Klaipėdos miesto savivaldybės apie 21 metus kažkaip pradėjo taikyti Klaipėdos miestas šitą modeliavimą, lygiai taip pat ir Šiaulių miestas girdėjau, kad panašių laikų kažkaip pradėjo taikyti tos transporto modeliavimo dalykus ir smagu, kad tas tęstinumas jisai yra. Ir kad tie duomenys ar tie scenarijai ir rezultatai kažkaip leidžia priimti vienus ar kitus sprendinius ir toliau tęsti tam tos darbus. Tai ačiū viešnioms, kurios pristatė miestų patirtis, šiuo atveju 2 miestų, Klaipėdos ir Šiaulių miestų patirtis transporto modeliavime. Ačiū visiems, kurie dalyvavo šitam susitikime. Aš matau, kad dar yra čiate 2 klausimai kol kas. Tai aš juos dabar atsakysiu šitos 2 klausimus ir jeigu dar yra papildomų kažkokių klausimų ir jeigu turite dar laiko, mes galime pasilikti tos klausimus dar atsakyti dabar. Bet šitie 2 klausimai, kurie yra, sveiki, truputį įdomu, kokia maždaug kaina galėtų būti vienos sankryžos analizė, modeliavimas, sprendimų pasiūlymas. Tai šita sankryža čia priklauso, kiek yra tam tų scenarijų ir kiek jų galėtų būti, bet iš esmės labai preliminariai vienos sankryžos, kaip pasakyti, dažnai su kuo mes susiduriam, kad užsako tik vieną sankryžą, bet galų gale suprantam, kad gali tekti modeliuoti 2 arba 3, kaip ir minėjau, nes kitos sankryžos veikia lygiai tokioj pat sistemai. Tai kiekvieną kartą pateikiant komercinį pasiūlymą identifikuoju, ar tikrai yra viena ta sankryža, arba lygiai taip pat užsakovui informuoju, kad žiūrėkit, greičiausiai mums reikės atlikti ir šitą, nes šitą turi įtako šitą ir panašiai. Apie kainą, tai čia gali būti nuo kelių tūkstančių iki kokių ten, nežinau, 8, gal 10 tūkstančių ir panašiai. Bet čia yra labai individualus atvejis kiekvienai sankryžai. Tai nuo kelių iki kokios 10 tūkstančių čia yra matyti ta maksimali riba, bent jau, pavyzdžiui, čia mūsų įkainiais. Kas galėtų būti transporto miesto modelį sudaryti, tai vėlgi priklauso nuo miesto dydžio, nuo duomenų prieinamumo ir panašiai labai daug faktorių, kurie iš esmės gali keisti kainą. Tai čia net nedrįščiau identifikuoti kažkokios sumos, nes kiekvienas miestas yra labai individualus ir pagal dydį, pagal gyventojų kiekį, pagal keliones, pagal sankryžų kiekį ir taip toliau, viskas labai priklauso nuo kiekvieno miesto individualiai. Kitas dalykas yra miestai tikrai iš patirties, kad mes sudarytume kelionių matricą, kad mes žinotume, mes visą miestą įsivaizduokit, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, nežinau, Kaunas, ne? Mes susiskaidyti turėtume į kokį 90, galbūt 100 tokių arealų mažų, kad suprastume, kad iš, pavyzdžiui, pirmos zonos važiuoja į 13 zoną tiek ir tiek automobilių, ten iš 24 zonos važiuoja į 58 zoną tiek ir tiek automobilių ir taip toliau. Kad mes šitą judumo matricą sudarytume, tai dažniausiai mes perkame duomenis iš duomenų, kaip pasakyti, turėtojų. Lygiai taip pat dirbame dabar ir plėtojame vieną projektą, galbūt jisai bus sėkmingas iš tikrųjų, tai čia jūs gal pirmieji, kurie apie šitą žinot, tai su mobilio ryšio operatoriais, pavyzdžiui, irgi šitos duomenis norėtume nuasmenintus pernaudoti, suprasti, iš kokio arealo į kurį arealo žmonės važiuoja, nes tai irgi būtų patikimi pakankamai duomenis. Bet tai čia būtų toks greičiausias ir, sakyčiau, pigesnis variantas pirkti duomenis. Bet yra tikrai situacijų, kai mes turime atlikti, pavyzdžiui, apklausas grinai žmonių ir suprasti, kad iš kur jie važiuoja, tai yra
apklausos realios, einant į miestą, pildant klausimynus ir panašiai, tas iškelia labai smarkiai kainą visi šitie dalykai. Tai viskas priklauso nuo užsakovo lūkesčių, kokia metodologija nori remtis. Mes visą laiką patariame iš patirties, kaip galbūt būtų efektyviau, optimaliau padaryti vieną ar kitą sprendimą. O kitas klausimas, matau, yra susijęs, ar pasidalinsite skaidrėmis. Tai jo, skaidrėmis galime pasidalinti, tik tais šitų vizualų, video greičiausiai jūs nematysite, nes čia yra daug užimantis failai, paveiksliukai, tai mes tiesiog niekaip negalėtume jų persiųsti iš esmės per jokią platformą. Bet tekstinė informacija, viską, ką jūs matėt, ir paveiksliukus iš šitų vaizdo intarpų, tai tikrai pasidalinsime ir atsiprašau, kolegė Ugnė tada persiųs jums visiems. Tai dar kartą noriu padėkoti, kad skiriat valandą laiko. Aš labai tikiuosi, kad gal kažkiek yra aiškiau, kas tas transporto modeliavimas, ko reikia tam transporto modeliavimui, ką mes galime su juo pasiekti. Bet jeigu turėsit kažkokių kitų klausimų dėl kažkokios konkrečios situacijos ar dėl dar kažko, tai jūs turit mūsų kontaktus, visą laiką galime pasikonsultuoti, susijungti į kažkokį pokalbį, kad jūs išsakytumėt kažkokią problemą ir mes tada galėtume pasiūlyti, neteisim iš karto su rezultatais, bet mes suprasdami problemą galėtume pasiūlyti, kad pavyzdžiui, štai jums reikėtų pasidaryti ten 2, 3, 4 ar vienos, ar nežinau, sankryžų kaip pavyzdys modeliavimą, gali tikėtis to ir to ir to, tokių rezultatų, gali modeliuoti tokį scenarijų ir panašiai. Tai mes galime tos visus dalykus jums padėti išspręsti, jeigu yra kažkokių klausimų ar neiškumų ir panašiai. Tai visą laiką pasiruošę pakonsultuoti šitais dalykais tikrai, be jokių problemų. Tai mūsų kontaktus turit, tiek įmonės, tiek mano ir panašiai, tai visą laiką galit kreiptis tiek telefonu, tiek mailais ir panašiai. Jeigu dar yra kažkokių klausimų kylančių dabar, tiesiog tai galit užklausti, galit parašyti į chatą. Jeigu nebėra klausimų, tai norėčiau palinkėti gražios likusios savaitės ir gražios dienos.